va. Kažkokiam kalėjime sėdė, ne savininkai. Koks jos charakteris? Kiek? Nu, jis aktyvus. Aktyvus, o? Jo vardas buvo banditas. Banditas. Ops. Opsai. Toks dominuojantis šuo. Ok. Jisai gyvena su dar viena kale ir patinu, tai sutarė ir su tais ir su tais, bet... Uh-huh. Kad jaunas, jo. Su visais. Jo, toksai. Ai, labas. Kaip, jeigu visur paimti, ar procedūrus daryti tai žmonėms? Na, procedūrų man neteko su juo daryti. Okay. Aš neskiekiu juo, tai dabar nepasakyti. Jo. Ok, jūs dar laikykit šitą, filmuokit, manęs čia nieko nereikia daryti, laikykit, kad aš... Jo, jisai labai stiprus. Okay.